Сидів, дивився. Коротше, полишив те, як галів. Не норів, не варить ніяк, коротше, как суще, то суще. Ей, у кашка не тип, сорі. Он тип. Mano modifikacija konkurentinė, mano modifikacija, kuomet vienas iš dviejų bendras vidinės struktūros turinčių objektų modifikuojamas taip, jog priešininkas negali pareikšti savo, teisingai savo nuomonę apie mane, raminasi rūkės kieme, bet lėšėme galiu pasakyti tik vieną, neteisingą darbą sukelia pasikeitusi šio bendro objekto būsena, kai mano pagrindinis planas griūnosi išgirdusi, mano kojo griuvėsi prieš draugo ranką, darom savo rinką, modifikacija savo išsirinka. Iš rankų pergalės lieka, tai kas lieka, paverčia į purvas lieka savo susiga, tarp draugų gerą tokį susuka. Aš nebūsiu kritikavęs, kad gatį buvo mane suvartęs, nes modifikacija į kartiją su laiku paliks tarp jų gerų draugų ir kartu paliksiu porą frazių. Paliekam savo modifikaciją kitam laiku, saiko laiku su laiku tai liks tarp mūsų, tarp draugų. Saiko laiku su laiku tai liks tarp mūsų, tarp draugų, jau. Tai liks tarp mūsų, tai liks tarp mūsų, tarp draugų, jau.